Nepataikė, du. Blet, kaip gražu. Ar nesusimu? Sakai, blet. Ten bus kamerai. Pip, pip. Jis sako, o, sako, žentas, kaip ir man. Rodai dvyrį, tai supratau, kad, nu, mažu mažiausiai, tai dvyratis pavadinimas žentas. Kad esam ne Lietuvoje, nu, nežinau. Ne, juk aš turiu džiantą dvyratį namuose. Džiantą? Džiantą. Aš sėsę nutarėm, kad būtų gerai ir nusnaus, nes, nu, snaudžias. Malus, manęs kažkodėl, tai suka ratas virš mūsų. Gal numes kokių surelių. Žinau, kad tai daro, tik atvažiavo. Kremai. Net nežinau, net neklauskite, ką daro. Tam, ką aš ten ieškau? Nori pažiūrėti, kas čia yra. Da. Andurkai. Galvoju, kad brolis neduos valgyti, nes pas jūsų laikia pelė pasikorus ir aš reikia nors kažką tai valgyti atsinešti, nereikia. Taip ir dabar. Dabar žinau, kad jūs pasivės du šaukštus iš ko, visai labai valgyti. Netiesa. Dabar to visą teisybę, kaip čigonė, pasakysiu visą teisybę. Brolis, labai įskaipęs mane myli. O jei, jei, kaip myli. Vieną valandą, kiekvieną dieną anksčiau kelius, kad jis įsiko mylėti daugiau. Klausykis, pasau pasiėmė vantašą. Ne, tai buvo. Aš sakiau, parodžiau tą šauką. Ir davė bliūdą. Va, o tasai, reiškia, čia kabina Audrius, o čia kabina Loreta. Va, iš tikrųjų, kaip žinot, kaip buvo, iš tikrųjų. Kaip myli mane. Sakiau, ir dar sako, arba su šakutė. Nenoriu net klausyti. Svarbu, kad va, viskas išbėgtų pro tą šakutę, gi išbirės viskas. Arba tokį šaukštuką. Tai gerai, kad nekinietiškus pagaliukus davė. Nu, tikėkit, jo, jo, taip buvo, taip buvo. Du žmonės važiuos iki metrų mėlės. Nu, jeigu mes nueitim keturi, bet... Ne. Toks rado batus labai gerus. Patogus iki išprotėjimo. Ai, taip. Labai sakė, patogus batai iki išprotėjimo. Jau vieną nori, sakė. 17 metų. Jėgis, mokasinė, čia fainai. O patogus. Noriu, daugiau negu patogus. Čia nėra kokie nors praščiai molodai, čia kaip reikalas, minkšti labai gerai dabar. Žiūrėjau, čia tokie, kai aš turiu. Negalvokit, mes čia bet kokią šūdą neperkam. Sasa. Ką vyk? Negali probotis kaip praeiti. Atvarėm žodžiu susiesi, čia nu, vat, nuo Big Beno 300 metrų, tik tai palmės aplink egzotiką, erotiką, mes nustebę esam. Sakyk, surimtėjo. Einam pažiūrėti, kad ten gera. Kalba visi, belė kokią kalbą, tik negėtųjų. Pašerkit, ką ten iš čia dabar mes reiksim. Kaip manai, sesiu, kad esam šiandien Big Beno? Vargu. Tiesiog supyka ant Big Beno, nedraugauju. Yeah. Paieškojom Big Beno ir sugalvojom, kad reikia apeit upę. Va tenais. Pamačiau tą ratą, iš karto susiorientavom. Kur eiti ir kurion pusėn pusukti reiktų. Taip kad, nu, sudalyvausim dar šiandien. Salutės tik trūksta. Gelbėmis ratas matosi apžvalgos, kaip taip sakant. Jau at nežinau, sėsiukus, va, tai einu paaldu kažkaip, kur šiai, mūkinam abu. Atvežiu, pasivaikščiat biškutinį, tai ką? Kažkoks tai karvelis vietinis apžiūrėšim. Apšnerkštas, sako. Klaipėdai čia nelabai praeitų tokie vaizdai. Čia. Nelabai, čia Klaipėdas krantinė 5 kartus geresnis. Tai baisinė, aš šiaip fainai, va, širdelių siemą. Ką jis reiškia, nieks nežino, kad čia skraida, ne? Anabel, ką?
Taigi norėjau sesiai Big Beną parodyti. Išremontuotas visas, apkarstytas kartim kažkokiam. Ne. Neti parodys, neti žmogui gražiai. Einam nors į Tesco gal užeisim. Bet neįsim, mes šiandien pasijojom Greek košės prisivirim. Susiesiuk. Susiesiuk su Marksas žino, kad labai skani košė iš po kelionių. Aha. Taip, labai. Tai va, nepergyvam per daug. Ne, biškiu, aš galiu čia ir ten vaikščia. Man labai gerai visu. Taip, labai. Galiu toli eiti iki pat vakaro. Abeisiu visu. Aš ir manau, labai toli galim. Labai toli galim. Labai toli. Buksyrų visokių čižikų, va, ta, čižinė, čia, žinokit, temzė čia, žinokit, tai nežinokit. Tik tai ratą, bet ir tas lūpą, pavyzdžiui. Nesupratau, kas čia. Laviniam atsiminimai aukoms. Dabar ėjom palį temzę ir radom kojudo centrą. Mhm. Va, tas, va, įėjimas ten yra. Pereini per visą palapinę, gauni vieną arba du kartus. Sesio sakė, išeini ant saliukų, ten lauki, kol... Ne, 15 minučių reikia laukti. Kol blogo pasidarės. Jei nepasidaro, eini toliau. Maždaug taip. Ir mes dabar esam čia prie sakrumų. Va čia labai gražiai atrodo, žiūrėk. Va šitas, kai mes važiavom, aš pastebėjau, va tie kaminai labai įdomi, žiūrėk, kokia architektūra. Taip? O mes čia važiavom? Na, mes čia važiavom. Tu žiūrėjai kelių, aš visur kitur. Supratau. Mes čia važiavom. Nežinau, aš žiūrėjau į kelią, jie žiūrėjo visur kitur. Mes iš čia, ko gero, ir važiavom. Vat iš čia, va. O gal ne? Nežinau, bet mes tą matėm su tais kaminai. Ir begemotas. Du Afrikos gyvūnai, baigėsi C-raidę. Perėjom, ne per perėję, nepabijom, gal būdos. Jie pagautas dar, žino, kada kas ir kaip ir ko. Tas taksis, Sesiuka, daug žmonių. Žiauriai daug žmonių. Žiauriai. Pažiūrėk, sakė pasukti dešinį. Sakė pasukti dešinį. Mes dabar įsijungiam tokį ir varom. Tad tokį aš to išsijungiu. Pamatysim gerai. Ogi, žioplinam su Sesiuku, filmuojam, va. Ne, mes esu. Jau vieną kojytę, žiūrėk, va, parodė, vieną kojytę. Vieną kojytę, bet čia tam sudus. Wow. Kusėlis. Vaikštant su sesiu, kur dabar galvoja. Čia gerai, negerai, kad tarp žmonių tiek daug. Sesija buvo tulkė, sakė, labai išvaro gražu. Aš tai buvau vyrų skyriui, tai ten labai buvo gražu. Kur reikia stovėti. Joks įdokojus neįbėgdavo po kiekvieną klientą ir nepavalydavo. Arba sesija sakė, kad bėgdavo. Jis pavalė prieš mane ir pasakė plyt. O jie, kad gerai. Daugiau aš eisiu į moterų. Į moterų. Eisiu į moterų. Bet ten ir vyrų ir moterų. Aš žiūrėkit, tenai aurė, tenai vaizdai labai įdomus, gražus.
Kitoj pusėje paprasčiausiai daugiau aukščiai kaip Vilniuje, bet platoj pusėje, nu, taip jau tokios konstrukcijos įdomesnės. Sakės, suks negalim filmuoti, net nefilmuoti. Biškų vėlėkite. Šiais tokios konstrukcijos, per juos atvežė per revoliuciją broniliuką Potiomkį. Jo. Pats dalyvau, žinau. Tai čia miestas šiaip. Mes praeisim teisės, palį upę visą viską matysim. Ten toli paskaisim iki to bridžio, ten dar tikrai pusę valandos iki jo. Upė. Žodžiu, mes taip darysim, praeisim per upę, vat per tą upę praeisim. Eisim vieną pusę, iki Big Beno daeisim, praeisim per aną tiltą, per aną tiltą bet nereikia perėti, šis centrinis yra. Arba už Big Beno praeisim į Westminster rūmus, tad žiūrėsim ten turtie su papachom, su lokio, kailio. Paskaisim, žiūrėt dar tiltą pakelimą. O paskui žiūrėsim, kiek jėgų dar užteksim ant to lokio. Pakeliui pakelimą tiltą, pavalgysim savo grybų. Grečką. Pats sveikiausias košės variantas. Mokykitės. Dėdė Audrius. Traukiniai važinėja visi, kai mes čia einam su sesė. Pamatėm su sesė dviračius ir dabar einam pažiūrėti, lipam nuo laiptų. Kiek kainuoja? Iki 12 eurų gal namuosinė. A jeigu uždyka, tai... Ar tu dabar pasakyk, kad tu ką tik nenorėjai? Aš norėjau? Ne. Sesė sakė, be. Ne. Ne, o kiek gerai. Tiesiog sės ant dviračio. Ne, čia ne, čia jeigu sugedo. Aiškinamės, kaip veikia dviračių paėmimo taisyklės. O taip pat. Galbūt ir namuose, bet labai grabai ir padangos nuvažinėtos. Sesę nutarėm, kad būtų gerai ir nusnaus, nes, nu, snaudžias. Reikia aktyvaizerio. Malus manęs kažkodėl, tai suka ratas virš mūsų. Gal numes kokių surelių? Nemanai? Nebastų surelių. Paduškė geriau numest. Nors glazuruotų kokių numest. Suvalgyčiau laisvai. Buvo ten parduotinė kažkokia. Ką tik sesė pamatė, kad mano keliai buki, sako, labai labai buki. Sako, taip va paėmė, taip va paėmus, jeigu buki. Aišku, sesė manęs negrabalė. Mano vakuokas. Siaura, iš viso. Siaura. Kaušelis siauresnis. Mano va toks, dabar stebėkit, laikau mėra, toks. Nemėluoja, a. Sesės, a. Biškis siauresnis, ant kokį 3 cm. Šiandien lietus bus, ar nebus? Sėdi žmonės, ilsimės ir palsėjom, biškai einam toliau dabar. Žiūrėsim viską. Čia mes netoli to Londonai. Sesiu, kaip manai, kas čia gyvena tam namė, kodėl ten tiek policijos saugojo vartus ir kodėl tas tvora tokia didžiulė su tokiais smaigaliais? Parlamento rūmai. O, namai. Ką tik praėjom su sesė, dviračius privačius, girdžiu sesė, o, sako, žentas, kaip ir man. Vyrodai dviračiai, tai supratau, kad, nu, mažu mažiausiai tai dviratis pavadinimu žentas. Kada esam ne Lietuvoje, nu nežinau. Ne, juk aš turiu džiantą dviratį namuose. Džiantą? Džiantą. Dviratį turiu džiant. Namuose. Džiantą. Nu, kaip ir mano sakiau, džiantą dviratį. Čia taip Big Benas dabar atrodo, remontuojamas rupūžė. Bridge Street.
Dabar mes čia darom kai kurio tai miksą. Figlimiglį. Miltelį. Rožinį miltelį. Va, šitą. Sėziuks kaip pavarė dinamitą. Šitą tai parodys kokį. Tai parodys. Figlimiglį aktyvizę. Oxyblus Energy Soft Vessel Fitline. Privaris pilna. Ir žinokit, dabar jau energija, tai akis išversim. Esam Londone, atsidursim įvšėmį, net mašinės nereikės simti, pėsti per eisim. Jo. Na, privalgiau dabar virkšėt užsimai. Va, vaikštam su sesė. Big Beną remontuoja, Peterbrodų suvalgėm būtikui, einam toliau. Žiūrėsim, kas toliau čia bus. Pereisim perėję. Kodėl čia policijos daugiau? Blet, kaip gražu. Ar nesusim? Sakai, blet. Ten bus kamerai. Pip, pip. Gražgi lapai pradeda įkvysti. Mhm. Irgi eina. Čia gražu. Aš tą lapelį dar paimsiu. Sesė, duok penkis. Vietai, sarka. Vietai. Nepataikė, duok. Taip, sumažinau tave, ką tik tai įvyje. Laiptai, čia dar temzerin patvins, taigi aš atsiminu. Ką darysi esi? Karo. Kad nemokome visiems ir visi ten vaikšto ir įėjimas ir išėjimas yra, bet nežinau kas ten. Tai ant viršaus romėnus atrišokį. Kaip kokio Neptūno. Ožiaragis dar. Taip, kad ožiaragis laimė neša. Ožiaragis? Ožiaragis. Ožiaragis. Aš tik žinau, kad skorpionas bus geriausias ženklas. Beveik. Pabergelės. Skorpionas pats geriausias, mergelė biški vis kiti ne. Ne. Skorpionas pats geriausias pabergelės. Jėzus mai. Žiūrėk, kokie lapai, reiktų gražu. Labai. Šakos pamirkė, ne. Potvinis, temzė patvin. Ten nors amžinos strojkės. Gal jau trečią tiltę praeinam. Bet šitas tai su strojkė. Mes dabar sprendžiam, kokie ženklai geriausi. Nu, ir žinom, kad senelis buvo žiragis. Babutė, žiragė. Babutė. Mergelė. Babutė, mergelė. Adlė, skorpionas. Sesė yra irgi tas mergelė. Ta mergelė. Ta mergelė, tas mergelė. Mergelė. Aš tai šiaip tai bernelis, joks ne skorpionas. Ir... Ką, nu, daug mergelių. Mergelės sako pačias geriausias. Aš manau taip, kad skorpionai patys geriausi, mergelės biški, visi kiti ne. Skorpionai patys geriausi. Aš gražas, tu biški, visi kiti ne. Arba tu gražas, aš biški, visi kiti ne. Taip geriau. Tinka. Tu gražas ir aš labai gražas, visi kiti ne. Žodžiu, mum jau veikia visos tos nikotinamidai tie visi. Tai buba. Man jeigu nieks nėra... Ką tu čia darai dabar? Juk markstamės nuo saulytės, filmuojamės. Tikiuosi šiandien tau ir atliktą prieisim, nes galvojau, kad šitas, bet čia dar net tas tiltas. O labai fainas, priekite kažkoks žiūrėjus. Čia baltasis kažkoks tai. Kas? Tiltas. Ne, tiltas, žiūrėk. Pagoda tai kinų. Kinų arba šventiklą arba restoraną.
Va, čia nei joks nei restoranas, nei joks nei pavėsinė, bet čia kažkokia tai šventykla gal. Parkas didelis, tęsiasi iki begalybės. Va, toksai maždaug medžiai gražus. Jėgus, jėgus. O čia padaryk nuotrauką, kad aš buvau vat Londone. Padarysiu. Tu man gali atsiųsti? Galiu. Su džiaugsmu. Sėsiu. Ką? Trin. Ai, tu dabar ką tu gauni? Pala. Kad aš taip čirpiau labai. Nei kokio dydžio. Mačiau. Sėsi sakė, tas žasis, kai buvo mažai įkando į uzlapakį. Ne į uzlapakį, o vyjasi uzlapakį. Vyjasi mane. Čia kas sakė yra? Dvigalvis. Dvigalvis, tai va. Kur eina, mes susėsitų, nežino, nieksą, nieksą. O nieksą, nieksą, nieksą. O jeigu kas nors sužinos, bus. Kas? Pėt, pėt. Jei, kažkokie gražiai. Šitame fone, kaip... Kaip sakysi tu dabar? Ah, kamera bijo pasakyti. Aišku, bijau. Ai. Aš nieko nesakiau. Čia su sesė dabar važiuojam, pasinomavom dviračius. Dviratukai dvi bėgioja. Sesė patenkinta. Kaip į bolčią. Du šimtus metrų nuvažiuojam, žiedinėje sankryžoje pirmas išvažiavim. Arba tu, arba aš, gal davai taupam. Sesė klausė, ką sakyt poro žiūrėjus interviu. Tu ką sakyt? Pasakyk, kad tos šviesos labai kraniškai viliojančiai šviesi. Mes dabar suradom pagal upę. Gal galėjom mes suradom, kaip grįžti namo. Pradom, kaip grįžtam moj, grįžtam namo dabar. Tik tai nežinom, kur dviračius pasistatysim. Nežinom, kur pasistatysim dviračius. Ir bus viskas tvarkoj. Ok, dėl. Jau pafilmavau. Jau. Už 200 metrų į kairę. Už 200 metrų suksime į kairę. Už 200 metrų į kairę. Čia.
suks visas reklamas, žinai, ne taip padaryta. Vėliava kaip plevėsuoja britų.